vakarą, sveiki atvykę į Saulės miestą, į Šiaulius. BetSafe, Lietuvos krepšinio lyga, 23. Turas, jau visai netrukus jūsų dėmesio pavelkos užtvarą. Koks Torpo perdavimas, Šakylas Kytas paliktas laisvas ir štai taip atidaro Šiaulių komandos. Kytas ir vėl žaidžia nugarą prieš Paliukieną ir vėl tysta. Prieš tai šonės linijos nuskrėjo kamuolys, dabar jį perėmė Paliukienas, nelengva metimą čia išmetė. Klysta dabar ir svečiai, Šakylas Kytas pasileidžia į greitą ataką, pergudrauja Paliukieną. Iš Kytą. Nusevičius gera pagalba, išmuštas kamuolys. Ir kol kas nesėkmingas pirmas išėjimas Dolensui. Kytas atakuoja pats, tut kažkai su pražanga ant parketo. Ir iš karto praranda kamuolį, Šiauliai vėl nieko nelaukia, į greit ataką pereina. Nusiskaityti taškai čia ir dar pražanga. Armandas spaudžia Paliukienas. O Kobytas kamuolys, čia labai gražus epizodas. Nes komanda Vilniuje. Aukso čia jau kiek ir priverstinis metimas per Mineikio. Na, neveltų žaidžia Šiaulių arenoje. Pavelka. Viena ranka. 13 tritaškių iš 55 šį sezoną įmetė. O čia Konokas Pavelka. Danusevičius. Apsidairė metai, pataiko Paulius. Bet to užteko. Užtikrino, kad kamuolys į krepšį tikrai kristų. Jacevičius. 3 taškai. Vėl buvo. Mažeikiai turi savų rezervų. Giedrius Aniulis per pirmosius du kėlinius pelnė vos vieną taško. Čia Paliukienas. Panašu, kad nusprendė Šiaulių trenerių štabas nerizikuoti su Giedraičiu. O čia highlightas, kuriuo gal ir... 14 graiko taškų. Pavelka! Gecevičius su pražanga. 3 taškai. Komandam. Tolintas. 4 sekundės. Tolintas sakė, pasitraukė į norių dubučių ir pats va, tai va, išbrendė tiesiog atakų. Stauksui to laiko neprireikė, iškart metais iš toli. Dar vienas bandymas, šiandien nesusikalbėjo gynyboje šiauliečiai. Laisvas. Bandymas per trumpas. Pavelka pamušė kamuolį, Armandas visiškai laisvas. Taškų ir vėl nėra, Benas Van der Plasas. Ir Mažeikiai. To perdavęs netikslus į lanką, atsimušė kamuolys ant Antetokounmpo, vėl matom iš karto, bėga į greitą ataką, ten dar dviejų ir sunkesnių metimų išmeta. Antetokounmpo vėl greitai į kitą aikštelės pusę, šį kartą atlieka per. Įmasi. Presti reikalus, pakopintas kamuolys. Armandas. Pats meta. Ir pataiko. Prieš jį Van der Plasas, Collinsas. Metas į kairę, du taškai. Jūs 3 dabar. Ir reikia pataikyti sunkų metimą Šiauliams. Oi. Tai yra viskas, tai yra pabaiga. Kokia kova Saulės mieste. Nemete pats Kytas čia, nors ko gero, kad jau čia tą ir beliko daryti.